Knygos Pašokime anotacijoje rašoma, jog tai geriausias šokių vadovėlis parašytas profesionalaus pramoginių šokių choreografo. Ar ši knyga skirta kiekvienam entuziastui? O gal Antono Dubeke šokių pamokas įveiks tik pagrindus įgyja šokėjai? Tai pirmiausia, šita knyga tikriausiai skirta žmogui, kuris neabejinga šokį. Ir galbūt ne visiškai, kad tam, kuris jau būtinai turi būti šokęs, arba jo vaikai šokia, gali būti visiškai žmogus toksai, kuris tiesiog jam tai yra gražu. Ir nuo to minties, kad yra gražu, toliau galima pereiti prie kito, kad tai jau galbūt net ir įdomu, pradžiai susipažinti teoriškai, paskui drąsiau jau galima bandyti ir pačiam šokti. Ir net jeigu jau ir šokantis, būna dažnai taip, kad pasimiršta, prisimiršta, kaip tas valsas atrodo ir nuo kurios kojos pradėti. Tai va čia vat, labai greitas atsakymas galėtų būti čia, nes jis yra labai aiškus, tikslus, būtent pradedančiam šokti. Tai yra ne profesionalui, tai yra paprastai žmogui iš gatvės, kuris susidomėjęs kažkiek šokiu. Yra trumpa istorija, kas irgi labai įdomu, tai bendram išsilavinimui, jau galima vadinti, kad ir nešokant, bet įdomu ją turėti ir pasiskaityti. Na ir toliau pagrindinės figūros, kurias žmogus jau tas, kuris pradėjo šokti arba nori bandyti šokti, tai visam pasaulyje jos yra vienodos. Pagrindinis žingsnis visų pramoginių šokių yra tas pats ir vienodas, kur bet būtumėm. Ir čia ir jis yra išdėstytas trumpai aiškiai, juo labiau, kad yra ir DVD, tai yra galima ir vaizdu pasižiūrėti, kas be abejo yra labai gerai. Knygoje pateikiamas nemokamas DVD su žaismingomis šokių pamokomis. Ar laikantis autoriaus nurodymų ir peržiūrėjus DVD demonstruojamų šokių žingsnius įmanoma išmokti šokti savarankiškai? Taip, visai realu išmokti pagrindus, bet jeigu taip sakyti, ar eiti mokyklą, tai sakyčiau labai šaunu lygiai grečiai eiti į mokyklą ir turėti šitą knygą, tada efektas 100%. Ta knyga sudėlioja ir sutvarko taip, kad jeigu manoma eiti lygiai grečiai ir į pamokas, ir tą knygą skaityti, tai yra labai didelis efektas. Netgi jau yra žmonės išbandę keli mano mokyklą ir sakė, labai didelis efektas, kai lygiai grečiai ir mokaus ir skaitau. Imam naują šokį, jis pasiskaito istoriją, kas irgi labai svarbu. Jisai kažkiek pamato, kiek čia yra figūrų, kokios jos pagrindinės, kiek čia galima priepti iš tų pagrindų. Ir tada jau salėje jis tai jaučiasi šiek tiek susidėliojęs galvoje, žymiai lengviau, kai reikia mokintis. O DVD, tai žinoma, visuomet tas vaizdas toksai, ką pamatai geriau negu ką paskaitai šokyje. Tai jeigu kažkam tai liko neaiškumų skaitant, tai visada pasižiūrėjus DVD visą laiką pasiūlė. Viskas aišku, kaip sakant.